Jūs, jūs pasiruošęs, ne? Taip. Viskas tvarkoj, kad mikrofonai. Gerai, labai diena visiems susirinkusiems. Šiandien mūsų Žalgirio nacionalinio pasipriešinimo judėjimo apsiausto stalo tema yra ar Lietuva saugi būdama po NATO skėčiu. Šios dienos mūsų apsiausto stalo svečiai yra Lietuvos Respublikos Seimo nacionalinio saugumo gynybos komiteto pirmininkas Arvydas Anušauskas, taip pat dimisijos pulkininkas, Oslo valstybės kūrimo ir valdymo instituto direktorių tarybos narys Gerbiamas Ignas Stankovičius ir nepriklausomybės akto signataras, pirmasis krašto apsaugos ministras Audrius Butkevičius. Gal šitą diskusiją paskatino tai, kad prieš keletą savaičių įvykusiame mokslo akademijos šeštadieniniam tokiam mūsų visuomenės susirinkime renginyje. Vilniaus kraštas buvo įvardintas diskusijoje kaip tam tikras plotsdarmas Lenkų, netgi ir bazijos, sakyčiau, per peinučių į Lietuvą. Mes netaip senai tapom NATO nariais ir labai džiaugiamės, kad esam po NATO skėčių, bet kuri valstybė, kuri užpuola vieną NATO narį, yra kitos valstybės NATO narės priešas, kad visa NATO ateis mūsų gint, ir atrodė labai tikrai įsisprendė daug tokių valstybėje, atrodo, kylančių grėsimų iš mūsų tokių grėsimų kaimynų iš rytų, daug metų buvusių, kurių imperijos sudėtį mes buvom. Ir štai dabar, kai pasižiūri, kas vyksta pasaulyje, kad atėjo, sakykime, konfliktas Kipro saloj, kada yra Turkija, Graikija, dvi NATO valstybės narys, vis tik atsiranda konfliktai tarp pačių NATO valstybės narių. Ir šiai dienai, kada kalbame apie tai, vat, pašnekėsim, kad mūsų Pabaltijai, kuris tai, na, specializuojasi kariniai srityje tokiuose NATO operacijose, pagal NATO standartų vadinimuose operacijose dalyvavo, mes atsisakė lyg tai teritorinės gynybos ir pabandom pasvarstyti. Štai nesam pasiruošę nei mes, nei Latvijai, nei Estai, Pabaltijo kariuomenės tokiai gynybai čia viduje rimtai ir mums ateina į pagalbą Lenkų kariuomenė. Ir kada turim tokią problemą su Vilniaus kraštu ir kilo noras padiskutuoti pirmiausia. Turime šiuo atveju grėsmę. Nes istorija kartojasi vis tik tai. Su Vilniaus kraštu mes turėjom labai įdomią istoriją, o istorija nesibaigia niekad, jinai turi kartotis kitokias tendencijas ir kartais ne pačių geriausius dalykus atkartojo. Galima? Taip pat jau ir norisi taip pirmiausia. Jo, na, pirmiausia, aš noriu pasakyti, kad gal ir galim pasidžiaugti ir tuo dalyku, kad šiom dienom, porą savaičių vyksta NATO pratybos Lietuvoje labai svarbios ir pirmą kartą iš Belgijos perkelta priešakinė vadavietė į Lietuvą, Pabradės, miškuose. Yra daugybė šalių, tame tarpe ir Lenkų kariškiai, bei lietuvių kariškiai, kiek man teko bendrauti su jais, santykiai su Lenkų kariškiais yra labai geri. Labai geri ir aš manau, tuo ir skiriasi galbūt politikai nuo kariškių, kad jie santykius palaiko šiek tiek kitokius, aš manyčiau, kad net šitesnius. Ir NATO kaip organizacija, vat visą, ką jūs paminėjot, tai aš norėčiau galbūt šiek tiek ir užginčyti. Pirmiausia, dėl NATO įsipareigojimo ginti. Aš jau neužginčiu, bet įsipareigojimas ginti yra, pasirengimas ginti turi būti. Tam reikėjo per kelis metus pasiekti, kad atsirastų gynybos planai. Planai atsiranda, reikia išmokti jos lygį. Kariuomenė turi rengti daug pratybų, daug tarptautinių pratybų. Ir visa tai vyksta ir vyksta jau gerus pusantrų metų. Tai ruošiami planai, detalizuojama, viskas yra ruošiamasi, nes be pasirengimo, be mokymo, be to kovinio rengimo, bet kokie planai gali likti tik tai popieriuje. Tai kitas, o kitas dalykas, turiu pasakyti, kad dėl teritorinės gynybos, pavyzdžiui. Taip iš tikrųjų, ir kai mes tapom NATO nariais, tokia buvo politinė nuostata tuo metu vyraujanti, kad Lietuvai reikia, ko gero, nedidelės kariuomenės, kuri
aš nežinau, plauktų NATO pagalbos, o teritorinės gynybos nereikia, reikia ekspedicinių pajėgų, kurios dalyvautų operacijose toli nuo Lietuvos. Kaip NATO narė, Lietuva be abejo įsipareigojusi ir dalyvauja ir dalyvaus, bet šiuo atveju per pastaruosius porą metų buvo padaryti nemenki pakeitimai, buvo priimti įstatymai ir dėl rezervo. Aš atkreipsiu dėmesį, kad po, jei neklystų, iš esmės 10 metų buvo surengti pirmi rezervistų mokymai, kai žmonės vos prieš kelis metus baigė tarnybą, vėl buvo pašaukti. Iš pradžių pašaukta 100, dabar planuojame 300, kitais metais dar didesnis skaičius. Iš tikrųjų, mes grįžtam prie to, kad Lietuvos kariuomenės daliniai turi būti ne tik popieriuje, bet turi būti užpildyti gyvais žmonėm rezerve, nerezerve, esamoje kariuomenėje, kad kiekvienas žinotų savo vietą, būtų apmokytas, būtų parengtas. Ir vat, šitie darbai, kaip tik dabar ir vyksta, ir aš manyčiau, kad mes grįžtame prie to modelio, kad Lietuva turi gebėti, jeigu prireiks, gintis ir pati. Tie pajėgumai yra nustatyti, apibrėžti, nes atkreipsiu dėmesį, Rusija vis dėlto 3 kartus per 10 metį padidino karinės išlaidas. Nominaliai vertė ten dar didesni padidėjimai, bet 3 kartus, jeigu infliacija atmesi, tai labai ženkliai. Kaliningrado grupuotė 30 tūkstančių karių. Šiaurės rytuose dar nemenkesnės pajėgos, turiu galvoju, Pskovas, San Peterburgas ir jos padidintos, perginkluojamos nauja ginkluotė. Ir iš tikrųjų NATO ir Lietuvoje ir kitos Baltijos valstybės turi savo gynybinį potencialą šitoje srityje irgi stiprinti. Ir aš manau, kad šiuo atveju Lietuvos pasirinkimas ir noras matyti Lietuvoje daugiau NATO, jisai yra, nu, šie darbai vyksta ir tas noras matyti daugiau NATO iš tikrųjų iškirstas. Ir vien žvelgiant į pratybų sąrašą, kas vyks Lietuvoje per artimiausius metus ir vėliau, tai iš tikrųjų galėčiau garantuoti, kad tikrai dirbama ir verčiami projektai, planai realiai veikiančiais. O dėl Lenkijos, ką aš galiu pasakyti, taip mes esam NATO nariai. Narystė NATO nepanaikina visų tarp valstybinių prieštaravimų, skirtumų, bet mes geografijos savo nepakeisim. Ir šiuo atveju, kai NATO planuoja ir sudaro gynybinius planus, tai be abejo, kad kalbama apie kaimynės valstybės, jų veiksmus, jų įsitraukimą, tik apie gynybinius planus ten buvo kažkiek rašyta, ne viskas senai tiesa. Ir aš tik tiek galėčiau pasakyti, kad Lenkija tai yra viena pajėgiausių NATO valstybių, pabrėžiu, karinė galia. Nes greta yra Baltarusija, kuri iš tikrųjų už Lietuvą turi keleriopai didesnės pajėgas. Kelis dešimt. Nu, aš turiu galvoje tas kariuomenės. Kelis dešimt, kartų daugiau. Nu, jeigu suskaičiuos su visais tenai sarginiais rezervistais ir visą kitą, tai čia jau kitas dalykas. Bet jeigu mūsų irgi visus suskaičiuoti, irgi gausit kiti skaičiai. Bet šiuo atveju aš kalbu apie būtent tą realiją, kad tarp Rusijos ir Baltarusijos, pavyzdžiui, 40 susitarimų yra sudaryta karinėje srityje. Ir tai iš tikrųjų mus neramina. Vien planai dislokuoti naujausia prieš lėktuvinę gynybą, kurią jau iš dalies komponentai, sakyčiau, prieš raketinės gynybos, lokatoriai, kurie atsiras Kaliningrado srityje, visą tai žiūri ir NATO. Čia ne tik lietuviškas reikalas.
Gerai, dėkui, Arvydai, dar kilo klausimų, bet tiesiog, kad nebūtų jūsų vieno monologas, aš galbūt ir su kolegai pradėsiu. Dabar ir mes ir Vidnai, štai vis tiek, aš žiūrėdamas į istoriją, ir tą paminėtą Lenkiją, ką gerbiamas Arvydas pasakojo, aš net nebijoju, kad Lenkai ateis į pagalbą, esant reikalui. Nes kaip bebūtų, tai, kaip ir Arvydas sakė, viena pajėgiausių NATO valstybė, kuri glaudžiai bendradarbiauja su Jungtinėmis Amerikos valstybėmis, bet paimkite dabar Jenaičių kautynės. Lietuvos kariuomenė jose pavyko pakankamai gerai pasirodyti, jie kontratakuoja prie Vilniaus, realiai kontratakuodami gali užimti Vilnių ir Jungtinių tautų veto stop tarkitės gražiai. Tas pasu bermontininkais. Bermontininkų po Radviliškio operacijos galima sutriuškinti, įsikiša Jungtinės tautos, kurios pasako, ne, negalima, ten palikit. Tai šiuo atveju aš noriu tik tai pasakyti, žinant, kokią įtaką Lenkai turi, bet toj pačioj NATO, ten yra, ar mes va tokio įvedimo atveju nesulauksim, pamasykim problemus. Kad jie ateis čia, aš nebijoju, bet ar po to išeis iš čia, žinant jų visą požiūrį į mus. Gerbiamas sargas iš tikrųjų pasakė, kad kariškiai bendrauja, aš pasakysiu, kad galbūt Europos taryboje, Europos parlamente ir politikai bendrauja, bet visi tiem kariškiam, vadovauja politikai, kurie čia nėra. Ir kad jūsų matymai išeinat, yra čia pavojus, ar nėra pavojus? Mes turime kalbėti platesnę temą, kiek šalis savo individualius interesus sprendžia NATO formate. Tai yra NATO naudoja ne visų šalių reikalams spręsti, bet arba vienos šalis, arba grupės šalių. Imti tą patį Iraką, tai, nors ten nebuvo NATO, bet NATO šalių grupė, kuris dalyvavo, tas pats Gaddafio nuvertimas. Tai, atsakant tą klausimą, reikėtų pasižiūrėti, kiek Lenkai mato save kaip NATO dalį, kuri gina visus savo interesus, ir kiek mato save kaip NATO formatą, kuris gali Lenkijos interesus patenkinti. Ir šios į tą galę atsakyti tik tai politikai, turbūt ateities politikai, net ne šios dienos politikai Lenkijos. Kaip būtų? Kariškius teisingai, manau, 100% pataikėt, kad kaip politikai įsakys, taip kariškiai pasielgs. Bus komanda išeis, bus komanda pasiliks. Taip pat čia daugiau yra ne karinis, o politinis dalykas. Ir tas dalykas, kada NATO kūrėsi, tai buvo griežta dvipolė saugumo sistema, bipoliarinė saugumo sistema, ir ten interesas priimti naujus narius buvo vienos. Aš labai gerai atsimenu tuo metu, kaip tik tai aktyviai dalyvautami, kada sudėjo Tarybų sąjunga ir kada buvo kūrimas naujasis NATO identitetas. Ir kaip kas paskatino Lietuvą pirmiausia su vokiečiai. Pirmas, kas tą idėją iškėlė, tai buvo generolas Genčelis, kuris atstovavo Vokietiją NATO, jis sakė, nelaukė, nieko staigiai. Mes, kaip profesorius Landsbergis, sakėm, kad reikia tą daryti, nežinau, kodėl taip įvyko, kai ne jis, o Barzauskas, kai atėjo, Melionis, kreipėsi dėl pirmų į NATO. Bet buvo ta idėja dar gimdoma seno supratimo. Ir NATO plėtra vyko, kai NATO išsaugo. Ir vakaruose buvo šneku, kad NATO ir verta išsaugoti dabar, kadangi sugriuvo oponentas pagrindinis, dvipolė saugumo sistema sugriuvo, prie ko mes einam. Tada gimė koncepcija stabilių zonų plėtimo koncepcija, kad jeigu vakarus matom kaip stabilumo zoną, tai to šalis po Tarybų sąjungos subyrėjimo, po Varšuvos pakto subyrėjimo, gana nestabilioje situacijoje buvo. Tai įtraukiant naujus narius į NATO, mes plečiam stabilumo zoną ir dalyvotos koncepcijos ar kūrinę. Dabar situacija pasikeitė. Nebėra tokios dvipolės sistemos ir tada, kas tas priešininkas, kas tas puls, kas tas oponentas, kuris užpuls. Mes turim savo istorinės patirtis ir žiūrim per istorinės patirties prizmę, kas gali būti mūsų oponentas. Ir tas mūsų klausimas supranta, iš kur ateina iš senų istorinių patirčių. Iš buvusių konfliktų, bet žiūrėkime priekį dabar. Ir žiniai plačiau, dabar kokios jėgos ašys, žiūrėkime, nebejotinai,
Kinija, Jungtinės valstijos, jų santykiai, Kinija, Rusija, kiti santykiai, Europos Sąjunga, Europa, Rusija, Europa, Kinija. Neanalizuojant šito, jeigu Europos Sąjunga paimsim skirtingi interesai, nu pažiūrėkime, kas dabar su Europos Sąjunga darosi, kokie interesai yra vokiečiai, ką sako ne politikai, kurie bankų ypatingai yra remiami, kad reikia paremti, bet jeigu aš šiek tiek bendrauju su Vokietijos verslo žmonėm, tiesiog atėminės sluoksnis, tai bendra nuomonė yra, kodėl vokiečiai turi, jie, taip sako, dirbti už kitus. Ir mano galva tik tai finansinių grupų ir bankų spaudimas Merkel privertė pasisakyti už paramą Graikijai. Nes žemėtinės įtampos dar yra viduje didelės, tai reiktų analizuoti santykius Didžioje Britanijoje, Rusija, Prancūzija, Rusija, Vokietija, Rusija, kaip matomot, Nord Stream'as, kaip pastatytas buvo. Bet tame kontekste, jeigu mes imam Lietuvą nematydami konteksto, tai mes esam per maži, kad užduoti veiksmų logiką ir procesų logiką. Mes turim matyti, kas vyksta ir savo palankiausią situaciją kurti. Aš kito kelio nematau. Ir nematydami, kas darosi išorėj, tai mes galim pilnai sukoncentruoti, kad Lenkai išėtų iš Lietuvos, jeigu ateis, ir prašauti 100% pro pagrindinės grėsmės. Tai aš manau, kad šiandien reikia įsivardinti, kokius mes grėsmės turim. Mano giliu įsitikinimu, didžiausia grėsmė mums šiandien esame patys. Tai yra vidaus grėsmės. Ir jau dar plačiau paimti, tai ne tik tai mūsų, tai yra naujo identiteto kūrimas. Kol mes negalim šiandien atsakyti, ir tai yra bėda, kad mūsų tradicijos demokratinės trumpos. Politikai tik trumpam laikotarpiui. Nėra to ilgojo laiko lago, kaip reikia galvoti. Bet ta vieta, kaip ją uždengti, kaip neturint tos kultūros ilgalaikio politinio matymo, o tik tai nuo rinkimų iki rinkimų. Vat, mano galva, čia yra didžiausia grėsmė, kuri mums gali pakengti, nes mes neįspręsim tų išorinių klausimų, negalvodami, kaip mes save matome. Gerai, dėkuoju, šitas, bet aš vis tik tai, jūs panėjote tikrai rimtas priežastis, bet vis tik susikoncentruokim, nes kalbam labai konkrečią temą. Gerbiamas Audriau, pats kaip priešo apsaugos ministras, aš pavyzdžiui, mane buvęs pirmasis ministras, kaip vertintum žodžius, kad vis tik tai, ir kur buvo priežastis, kad mums įstojus į NATO, mes atsisakėm to teritorinios gynybos principo, krašto apsaugos savanorių pajėgos lyg ir tapo savo funkcijų neatliekančias, kaip ir nereikalingos, bet vis tik tendencija yra tokia, aš supratau, kad nusidomas gerbimo Alvido, kad vis tik tai grįžtama prie šitų dalykų. Tai kas čia turėjo atsitikti? Ar tai yra Rusijos stiprus ginklavimasis, ar mūsų suvokimas, kad mes už mus niekas nepakariaus esant kažkokiam reikalui? Žinoma, aš atsakysiu į klausimą, bet aš norėsiu dar ir mačiau palies temą, dėl kurios mes šiandien susirinkome. Mano požiūriu, tai geriausiai apie realią grįžimo prie galimybės gintis patiem tendenciją rodo skaičiai, kuriuos įvardina ponas Anšauskas. Buvo pakeista 100 žmonių apmokyti, paskui 300, galbūt bus dar daugiau pakviesta. Spanta, tai yra niekiniai skaičiai. Ir aš galiu jums pasakyti, jog 94 metais, kada mes su Ignu palikom krašto apsaugos ministeriją, tai mes palikom 2 didesnės pajėgas negu dabar reguliarioj kariuomenėje ir turbūt 4 kartus didesnės savanorių pajėgos. Tai žinoma, skaičiai nieko nerodo, bet tie skaičiai atspindi to meto mūsų požiūrį į galimybės spręsti kai kuriuos prieš mus iškylančius klausimus patiems. Štai pavyzdžiui, tada mes dar nebuvome NATO nariais, bet vyko labai intensyvios darybos. Vyko darybos ne tik tai dėl stojimo, bet ir kaip reaguoti krizės metu. Nes tų grėsmių, kurios iki Rusijos karinės išvedimo pabaigos buvo pakankamai realios, buvo daug. Ir mes buvom suformavę savo planuose, kurie buvo derinti kartu su NATO planais, ką įvykdysim mes patys. Tai yra, kokie uždaviniai kyla Lietuvai. Kokią teritoriją mes sugebėsim apginti, sakykime, savaitės laikotarpyje, tam, kad mes aplamai galėtume gauti pagalbą. Na, jeigu tai aplamai buvo įmanoma, reiškia, to meto situacija. Bet, tai, ką aš sakau, rodo,
jog ignoruojant savo pačių galimybės gintis, na, tu nesukuri prielaidų tau suteikti pagalbą. Tai dabar kodėl buvo atsisakyta šitų nuostatų? Aš manau dėl to, kad gynybos sistemos vadovų postus buvo atėję žmonės, kurie buvo visiškai nesuinteresuoti šitos sistemos auginimu. Jiems tai buvo formalumas didžiąją dalimį atveju, galimybė sumažinti kažkokius tai išlaidas aplamai biudžete labai dažnai buvo realizuojama per tai, kad buvo nukerpamos lėšos kaip tik tai nuo gynybos sistemos. Ir dabar mes neduodam gynybos sistemai netgi to, ką esam įsipareigoję kaip NATO nariai. Taigi tai rodo, jog tas ignorantiškas požiūris į gynybos sistemos reikmes yra išlikęs, nepaisant to, kad vadovauja, sakykime, šiandien Tėvynės sąjunga, konservatorių partija, kuri tradiciškai turėtų šitą problemą suvokti geriau negu visi kiti. Tai tiek atsakant šitą klausimą. Žinoma, aš norėčiau šiek tiek pakomentuoti ir klausimus, kuris uždavėt kolegom susijusius su Lenkų grėsme, pavadinkim taip. Tiesą sakant, tai man nesmagu, kad aplamai toks klausimas kyla. Aš blogai jaučiuosi, jog Lietuvoje, valstybėje, kuri turėjo išskirtinai gerus ryšius su Lenkais nuo 90 metų ir ypač su Lenkų kariškiais, mes į Lenkus dabar ir į jų situaciją pradedam žiūrėti kaip į vieną iš grėsmių. Teikčiau ir manau, kad galiu tą drąsiai sakyti, jog tokia grėsmė aplamai neegzistuoja. Greičiau atvirkščiai, reiškia, Lenkai yra vienas iš mūsų pačių potencialiausių sąjungininkų, kylant bet kokiam grėsmėm Lietuvai iš kitų kaimynų. Ir grėsmę sudaro ne kas kitas, kaip visiškai nemotyvuota, labai dažnai, aš drastiškai pasakyčiau, kvaila lietuviška politika Lenkų atžvilgiu. Pradėkim nuo to, kad jeigu Lietuvoje būtų domimas savo saugumo problemom, tai Tomaševskio problema ir visos šitos spekulacijos, jos aplamai neturėjo atsirasti. Aplamai Tomaševskio kaip politiko ir visos šitos, reiškia, lenkiškos istorijos, kada žmogeliai gaunantis nepakankamus atlyginimus yra kurstomi užsiimti politinę veiklą, turėjo nekilti, jeigu būtų valstybė norėjusi šitą klausimą spręsti. Bet per ištisus 20 metų visas tas komplektas problemų Vilniaus krašte buvo ignoruojamas. O bet kurio šaly ir Lenkijoje, ir toje pačioje Lietuvoje yra žmonės, kurie puikiausiai išnaudoja šitą situaciją. Bet aš noriu pabrėžti, tai ne Lenkų klausimas. Jeigu jau kas nors nori rimtai diskutuoti šitą temą, tai klausimas atrodo taip. Kaip Lietuva žiūri, sakykime, į Lenkijos tam tikras ambicijas ir pretenzijas link vakarų Ukrainos ir vakarų Baltarusijos, kurios labai plačiai diskutuojamos Lenkijos politinio elito tarpe. Aiškia, Ukrainos griuvimo galimybė, kaip Baltarusijos tam tikro griuvimo galimybė, Jūs Lukašenkai. Ar mes prisijungėm prie šitos diskusijos ir kaip mes į tai žiūrim? Nes žinoma, grėsmės tada momentaliai išauks. Ir kaip tik tai šitų grėsmių akivaizdoj lietuviškos vidaus gynybos pajėgos, teritorinės gynybos pajėgos, jos gali turėti labai didelę reikšmę. Tai tiek. Bet tema buvo, reiškia, mūsų grėsmės po NATO skydų aplamai. Ir aš norėjau mes su kolegom padiskutuoti tokias keturias temas, kurios mano galva yra ir labiausiai liūdėjančios tokių grėsmių egzistavimą. Aš ne vienas taip mastu. Angela Merkel, diskutuodama parlamente, pristatydama, reiškia, skolinimo Europos šalim ir Graikijai klausimą tiesiai pasakė, jūs manot, kad mes dar turim 50 metų karų. Taigi, pirmas klausimas ir pirma tema atrodytų taip. Mano galva, Lietuva su kiekvienu mėnesiu, su kiekvienais metais praranda nemažą dalį savo suvereniteto Europos Sąjungoje. Tačiau ar Europos Sąjunga
prisima tai, ko netenka Lietuva. Tai vėl mano atsakymas, kad tas vieningos valstybės Europos Sąjungos rėmė, kuri turėtų ir savo vieningą gynybos politiką, ir savo karinės pajėgas, ir dėl galės savo sprendimų priėmimo mechanizmą efektyvų, ne, ir artimiausių metų jos nesimato. Taigi, suverenteto gabalą mes prarandam, bet niekas iš kitos pusės netampa rimtų sprendimų priėmėjų tose srityse, kuriuose mes savo galiu atsisakome. Ir aš matau tame didelę grėsmę. Ir nors esu ir euroskeptikas, ir man nepatinka tas suvereniteto praradimas, aš geriau sutikčiau, kad ten būtų vieningas ir didelis sprendimų, reiškia, priėmimo mechanizmas, kuris padėtų mums, negu kad stebėčiau tą įėjimą į tam tikrą anarchiją. Antroji problema ir antroji tema, yra, kurią dalinai palėtė Ignas. Tai, kad Europos valstybės, turėdamos didžiulės ekonominės problemas šiandien, vysto ir vykdo neokolonializmo politiką, ir mes turime atvejus, kai keturios valstybės banditiškai apiplėšė kitą valstybę, Libiją konkrečiai, nužudydami ne tik tai lyderį, bet nužudydami 25 tūkstančius taikių gyventojų, tam, kad gautų tinkamus kontraktus. Ir mes šitame kontekste, mes esame kartu su galvažudys. Problema yra ne tame, kad galų galę jie įvykdė tai, ką įvykdė politikoje, čia nieko nelaimė. Bet tame, kad mes vizualiai esam dalis jų, bet prie viso žaidimo mūsų neprisileidžia. Kaip ir Irake, kaip ir Afganistane, kaip ir Libijoje. Pinigų negaunam, o taikiniais tampam. Pinigų negaunam, taikiniais tampam ir savo mėsą. Tai būna... Čia mes turim pritarti aš kartais girdžiu, aišku, visokių nuomonių, neuroskeptiškai, bet apie 25 tūkstančius aš skaitau tik tai Rusijos spaudoj. Jūs tiražuoja tik tai Rusijos nuomonę, tai gal tiražuokit tada lietuvišką nuomonę. Kodėl Rusijos nuomonę? Dėl to, kad pareiškimas viens prie vieno tiesiog iš visų rusiškų portalų apie 25 tūkstančių žuvusių nužudytų, kuriuos nužudė NATO. O kiek nužudė? Ne Libijos, ne Kadafis nužudė, bet pasirodo NATO nužudė. Esminės kas bombardavo? Šiuo atveju aš galiu pasakyti tik tai vieną. Taip, kas buvo bombarduojama 6 tūkstančiai taikinių, bet su kuo, kokie taikiniai? Jūs bet žinot tą taikinių sąrašą. Tankai, šarvuočiai, prieš lėktuvinės gynybos sistemos ir visa kita ir taip toliau. Apie ką mes čia kalbam? Aš siūlau šitoje vietoje... Aš siūlau šitoje vietoje iš vis... Nesiginčyti, nes nemanau, kad čia mes turim rasti kažkokį bendrą vardiklį šitoje vietoje. Jūs turit savo nuomonę, kuri visiškai nepagrįsta faktais, aš turiu kitą nuomonę, kuri pagrįsta faktais. Gerai, gal visi, kai vedantysis į mūsų tokio pirmininkavimo, Audriu, labai trumpai, pabaikit savo... Aš neperdraukiu, jau gerbėjau nušaus, kad aš suprantu jį kaip vaidušką žmogų, turint įgint sąjungininkų pozicijas. Bet aš tiesiog noriu užbaigti. Yra dar viena grėsmė. Ir Europos ir NATO valstybės yra totaliniai bankrotai. Pavyzdžiui, Didžiosios Britanijos skola yra tokia milžiniška, kad jinai viršyje vienam žmogui net Jungtinių Amerikos valstybių skolų. Kaip šitas skolas įspręs visiškai neaišku. Ir mes esam vienam laive su visiškais bankrotais ir vykdom savo valstybėje šitų susibankrotinusių valstybių politiką, taip pat skolindamiesi ir dengdami viską paskolomis. Ar tai grėsmė? Be abejo, nes kažkada tai visas šitas skolas teks atidavinėti. Ir paskutinis dalykas. Mes nei kiek nesirūpinam savo valstybės gynybos sistemą. Nes, kaip aš jau minėjau, jinai nuo 94 metų sumažėjo 4 kartus. Ir jeigu mes dabar kalbėjom tik apie Libiją, tai Libija daužė iš oro. Ir jeigu kas nors norės įrodinėti man, kad Lietuva rūpinasi savo gynybą kaip o tokią, tai parodykit man bent vieną Lietuvos, priešlėktuvinės gynybos elementą, apart, rumūnų skraidančių Lietuvos oro erdvėje,
keturių Lenkų skraidančių Lietuvos oro erdvėje, kas bet kokiu, reiškia, kariniu požiūriu yra paprasčiausiai tik tai demonstracija galimos gynybos, bet jokių būdų ne gynybos organizavimas. Taigi, be abejo, nieko daugiau. Įvaldinta oro policija. Tai už tai reikia kalbėti, kad gynyba neegzistuoja. Nemanau, kad jūs tokiom skirtingom, sakykime, pozicijas užimtami turėtų tras kompromisą, bet būt kokiu atveju mūsų stalas leidžia išsakyti savo nuomonę skaitytoje, kurie žiūrės internetinė televizija, ir tai darys išvadas. Ar jūsų dabar pamatymai, arba norėjote kažką taip replikuoti? Bet tada ir aš norėsiu replikuoti. Neturiu ką čia replikuoti, tiesiog aš manau, kad kiekvienas turim savo požiūrį ir šiuo atveju aš suprantu, kad galim kalbėti apie nacionalinės valstybių, didžiųjų valstybių problemą, su kuriuo jie susiduria, galim kalbėti apie ekonomiką, bet aš siūlau nepainioti, iš esmės, ko mes susirinkom, tai yra ar Lietuva pajėgi gintis, ar jinai galės gintis, ar NATO pajėgi ir gins. Aš galėčiau pasakyti, va, pavyzdžiui, ne per seniausiai įvyko tokie mokymai, šiek tiek kito lygio, gal ir iš dalies ir politinio, kuomet buvo modeliuojama, o kaipgi veiktų tas penktasis straipsnis, priėmimo mechanizmai. Valstybių juk daug, beveik 30, ir kaip visą tai veikia, kaip prasukamas tas mechanizmas, jisai, turiu pasakyti, palyginus kaip prieš dešimtmetį, kai buvo mažiau NATO narių, vis dėlto pagreitėjo keleriopai. Tie sprendimai dėl bendrų pajėgumų panaudojimo, politiniai sprendimai, kariniai sprendimai, jie priimami ženkliai greičiau. Tai iš esmės, nu, sakyčiau, savaitės, poros savaičių klausimas. Ir aš atkreipsiu dėmesį, vis dėlto, nepaisant to, kad mes mėgstam futurizmą, aš kaip koks nekoks istorikas vis dėlto nemėgstu futurizmo, nemėgstu spėlionių ten po 50 metų. Mes turime matyti grėsmes, numatyti būdus joms šalinti, bet nesupainiokim ir istorinių klodų skirtingų. Tai, kas buvo prieš 90 metų, prieš 100 metų, tai yra visai kita istorija, visai kitas laikmetis, visai kiti laikai, nuostato žmonės, viskas yra kardinaliai pasikeitę. Ir atkreipsiu dėmesį, mes Lietuvoje daug kalbam apie Tomaševskį. Nu, pavartykit jūs lenkiškus laikraščius Lenkijoje ir pamatysit, kiek ten kalbama apie Tomaševskį. Jo tenai neegzistuoja iš esmės. Jisai yra, šiuo atveju yra marginalas. Lenkų akimi žiūri. Taip, kad aš manyčiau, kad mes dažnai turėdami, ne mes asmeniškai, bet Lietuva su savo istorinė tam tikra patirtimi, mes perkeliam tą patirtį į dabartinius laikus, kurie visiškai yra kitokie. Žinoma, apie, kai kalbam apie Lietuvos karinį pajėgumą, taip, brigada, pavyzdžiui, antroji galėjo egzistuoti, buvo, iš esmės, tie pajėgumai sumažinti. Kaip mes bežiūrėtumėm, taip, tokie sprendimai buvo priimti politinėje, kad aš jiems ir nepritariu, tai jau nieko nepakeis. Žiūrim į tą realiją, kokia yra dabar. Visiškai sutinku dėl, kad taip, mes neturim pakankamai tos gynybinės ginkluotės. Bet ir dabar Lietuva, net krizės sąlygom, aš galiu pasakyti, kai visuose valdžios sektoriuose buvo sumažintos išlaidos ketvirtadalių, krašto apsauga irgi netapo išimtimi be bejonės, bet 10-ais, 11-ais metais, nu ir 12-ais metais krašto apsaugai nominalia vertė išlaidos nemažinamos. O 9-ais metais buvo sumažinta, nei 9-ais, nei 10-ais, nei 11-ais, nei 12-ais metais jos nemažinamos. Taip jos, mano galva, nėra pakankamos. Nėra pakankamos, taip reikia daugiau pinigų skirti koviniam rengimui ir ginkluotės įsigijimui. Tai dabar, kai mūsų sąjungininkai persiginkluoja dar modernesnę ginkluotę, iš ties atsivėrė ir dabar Lietuvai galimybės įsigyti ir modernesnės ginkluotės už, sakyčiau, labai nedidelę savikainos dalį.
tokie būdai ieškomi, aš manau, kad jie bus surasti artimiausių metų, bet netgi turint ginkluotę jie reikia naudoti. Aš galėčiau pasakyti, kad jeigu Lietuva dabar vat, surengė pratybas, jūs sakot, 100, ne, aišku, nedaug, 300 irgi nedaug, matyti, 1000 bus nedaug, ir 10 000 bus nedaug pašauktų rezervistų, rezervistas ar 100 ar 300, tai yra kovinio vieneto dalis, žmonės, kurie apmokomi konkrečioms pareigoms koviniam vienete, ir jūs įsivaizduojat, kad pirmą kartą iš sandėlio ištraukta prieš tankinę ginkluotę ir kariai su ja mokėsi iš esmės ne teoriškai, labai praktiškai ją naudoti. Tai irgi šioks toks įvykis, kai kariuomenė ilgai gulėjusi esančioje ginkluotė, vat panaudoja, kad ir mokymo sąlygom. Aš manyčiau, kad žingsnių teigiamų yra, o resursų visada nepakanka. Gerai, supratau. Eina, jūs susiminėjote apie, pirmiausia, vidinės grėsmės. Gal čia šiek tiek paprastesnis klausimas, kadangi matau, kad tarp mūsų svečių yra Česlovas Jezerskas, ir norėčiau užduoti jo iškeltą problemą ar klausimą, ką jis jo pastebėjome. Štai šiandien Lietuvoje egzistuoja daug saugos firmų, kurios vykdo inkasacinės funkcijas ir turi automatinius ginklus. Jūsų požiūris į šitos dalykus. Galim žiūrėti kaip į grėsmę, ar čia nieko pat? Galiu paaiškinti dar kitą, mažesnį situaciją, nežinau kaip šiandien, bet saugai, kai domėjosi glaudžiai, tai Latvijoje ne latvių tautybės ginkluoti apsaugininkai savo skaičiumi pranoko Latvijos kariuomenę. Tai čia jų situacija, bet šiek tiek anksčiau dabar nežinau, gal pasikeitusi yra. Vėlgi. Negalima sakyti iš karto, tai grėsmė ar negrėsmė, kas tie apsaugininkai yra. Jeigu tie apsaugininkus matom kaip kitų jėgų, užsienio jėgų agentus, žinoma grėsmė. Bet jeigu tai mūsų piliečiai tai tą patį ginklą naudos Lietuvai ginti, tai tik mūsų stiprybė. Tai čia jokia negrėsmė. Tai kaip mes žiūrime tos žmonės. Bet aš vėlgi norėčiau pasakyti, kad didžiausia grėsmė esame patirti, pasakysiu kodėl. Pritarėjom, bet vėlgi mes išnekam apie buvusius karus. Tai kalbėkime apie buvusius karus. Visas, tai, visas genialumas yra matyti, kas bus. Ką galima, bet mano giliu įsitikinimu, kad frontalinės tokios atakos, kas mūsų užkulta Rusija, kas nors, netikiu. Niekaip netikiu, kad taip nebus. Visi pavyzdžiai šio laikiniai rodo krizės organizavimas. Tai pirmiausia, kad nebūtų organizuojama krizė, mes turim turėti valstybei gana stiprią, pavadinčiau, tam tikrą pusiausvyrą. Destabilizavimas, pirmas žingsnis, jeigu nori dabar savo tikslus realizuoti, tą patį gimbiją paimkime, arba arabų pasaulio, tai visi virsnai pasikeitimai. Tai pirmas žingsnis destabilizacija, tai mes turim žiūrėti to, kaip mums pasiekti susiklausimą. Kaip visuomeniai turi gimti susiklausimas, nerietimas. Perspektyvos matymas. Tas vėlgi, nors gal nepatinkam, reikia su savo savastim, kas mes tokie, identitetą, ką mes ginam, kodėl mes ginam, kodėl mes turim padėti šoną, tam tikrais atvejais, savo politinės pažiūras skirtingas ir priimti vieningus sprendimus. Pavyzdžių turim, gerų, tas pats stojimas į NATO, stojimas į Europos Sąjungą, rodo, kad politinės jėgos gali susitarti. Tai vėlgi dabar reikėtų susitarti. Ką valstybė sprendžia, ką gali spręsti, ne praeituose karuose, o ateities situacijoje su savo karinėmis pajėgomis. Kokią funkciją atlieka karinės pajėgos žiūrint iš valstybės valdymo pozicijų, kokias krizes, kokius dalykus mes galim spręsti su karinėmis pajėgomis. Tad tas klausimas iškilo, kai mes kūrėm tą visą sistemą ir kodėl aš taip kalbu. Ką tu darėjai? Gimdėjai nuo pat pradžių tą kūdikį, krašto apsaugą. Nereikia gaimtas. Ir dabar, kai žiūri į tą situaciją, mano įspūdis yra, kad nėra atsakyta, tada nebuvo pilnai atsakyta, kokias situacijas, kokias problemas spręs valstybė su savo kariniam pajėgom. Tai šiandien irgi nematau, kad būtų pilnai išsakyta. Tai vat pirmiausia, mes tą klausimą turiu sakyti. Pagal tai, ne vien tik tai pagal dalyvavimą NATO operacijose, be abejonės yra komponentė, mes turim dalyvauti mano įsitikinimu. Ir, aišku, negaliu prieštarauti Audriui, kad dalyvavimas
ginant, sakysim, kitų šalių interesus, gali mums turėti tam tikrų problemų, bet kitos šalis gindamos mus irgi turės problemų, jeigu mes, sakysim, mus užpuola, ten konfliktuoja. Bet aš tada vėlgi iššokiu. Žiūrėkim, kokias krizės galimos Lietuvoje ir kaip mes turime įsiveikti. Būtų kvaila galvoti, kad priešiškos jėgos nepasinaudos, sakysim, socialinė įtampa ir jeigu tai įtampa išvirs iki tokio lygio, kad galima sukurti vienu žiūrėjim krizinę situaciją. Nu, na, jeigu galvoti, tai čia būtų pradžia šito pavojus labai realaus, besmingo. Ką daro kariuomenė tokiu atveju? Sakom, ne, kariuomenė nieko bendro čia neturi, turi ramiai sėdėti ir laukti, ar kariuomenė ką nors turi daryti. Ir tos klausimus čia nelengva atsakyti juos, bet turėtų būti gerai. Tvirta politinė valia, sprendimas iš anksto ir žinotų, ką karys gali daryti, ką negali daryti. Gerai, gerbiamas Audriau, bet tada vat, iš to, ką aš išgirdėjau, kad gerbiamas Algirdas pasakė, nežiūrim istorijos, Ignas irgi sako, pabandome prognozuoti į priekį, po visų krizių vis tik seka karai, nu, ir tokios tendencijos. Dabar nematyt, kad krizė Europoje. Vardinkim Graikiją, išėjimas Londone, Wall Street, Amerikoje, gatves, jau Europos terminu. Ir tu užsiminė apie Europos Sąjungos stabilumą. Nu, žinai, aš tiesiai šviesiai pasakysiu, netikiu. Ir labai abejoju, ar už 10 metų Europos Sąjunga egzistuos. Nes tas dominavimas, ar tu ten sakai, kad va, tas stabilumo laikymas lyg ir gerai, ir aš su to sutikčiau. Bet dominavimas didžiųjų valstybių Europos Sąjungoje jisai matomas. Ir kad privesta prie krizės irgi, ir kuo šitas įsispręs, ir kada pradės Europos Sąjunga, aš tau duodu tokį pavyzdį, pradeda dėlėti Europos Sąjungą. Mums kariuomenė tuo metu reikalinga, nereikalinga, o jeigu reikalinga, tai kokie jinai? Tokio, tai aš, man atrodo, tą liniją ir vadžiau visą laiką, kad mano galva, ir ne tik tai mano, bet ir pagrindinių valstybių vadovų Europos požiūrių yra atėjęs ypatingo nestabilumo laikas. Kada gynybos sistema turi būti iš naujo, reiškia, pervertinta iškylančių grėsmių požiūrių. Kaip ir nesakė, atėjo krizė. Ar mes pasiruošę Lietuvoje? Aš manau, kad jinai gilės, pavyzdžiui, ir manau, kad toks požiūris, koks egzistuoja Lietuvos gynybos sistemoje, į, reiškia, gynybos funkcijas, o tai išdėstyta čia, vat, visos šitose punktuose, yra iš esmės perrašinėjimas svetimų doktrinų. Tiesiog pasiėmęs paskutinį veidumiuką, aš žinai, taip ir atsimenė, ką tau dėstė Sandhorste, nes čia yra žodis žodinti, net nepasivarginant, reiškia, padoresnių vertimų pateiktos anglų koncepcijos. Bet reikalas yra kitas. Kiek tai tinka mums? Ar iš tikrųjų didelės valstybės karinius marškinėlius užsidėjusi maža valstybė bus efektyviai spręsdama savo problemas? Mes kalbam iš esmės apie tą patį. Pagrindinis klausimas, kaip užkonufliuota bus grėsmė, kuri bus pateikta prieš mus. Neateis rusas ant tanko, ar lenkas neįvažiuos ant tanko, bet kad grėsmės bus pateikiamos kažkokiais tai kitais pavidalais, kada bus labai sunku pasinaudoti netgi NATO 5 punktų, nes tu negalėsi įrodyti, kad tai yra užpuolimas, o užpuolimas bus. Imkim galų galę visas kiber atakų galimybės, atakų prieš energetinius objektus galimybės. Na, kuo valstybė yra sudėtingesnė, tuo lengviau jie išvesti žygiuotės, panaudojant vieną iš tokių priemonių. Taigi, ar mes, ja, ar mes reiškia, ruošiamės tokiai situacijai? Aišku, kad nesiruošiam. Ir todėl, mano požiūriu, tai turi būti sukurta visiškai naujas prieimas prie gynybos sistemos panaudojimo. Ne šitai standartiškai vaidinant šaunius kareivėlius, reiškia, skaičiuojant kiek ir kokiuose manevruose tu sudalyvavai, ten pagal NATO generolų nurodymus. Tai vienas dalykas. Kita labai didelė problema yra visuomenės požiūris į savo gynybos veikmes. Aš darau nedidelius tyrimus, vykdydamas apklausas nuo savo mokslinio darbo, reiškia, rašomo ribos. Taigi, tai, ką aš stebiu, tai yra toks nuolatinis atsisakymas, visuomenės atsisakymas, nuo būtinybės gintis patiems. Perkeliant visą šitą ant atseit kažkieno tai kito pečių. Tai yra ne mūsų, tai kažkieno tai kito problema. Vendat, ir vat, visas šitas emigracijos srautas, kuris
stebima šiai dienai, jis taip pat yra susijęs ir su savo gynybinio potencialo, gynybinių galimybių vertinimu. Ir jeigu staigiai nesijimt atitinkamų, reiškia, poveikio priemonių, tai paprasčiausiai pati kariuomenė išsibėgiaus ir mes turėsim tą situaciją kaip 40 metais. Gerai, Audriau, aš jums paskutinis sakinys. Vieną sakinį. Tai 40 metais lietuviški karininkai šaunuoliai pakeitė savo epoletus ir rusiškas petlicas. Ir reikalas pasibaigė. Čia, jeigu mes nesukursim tam tikrų psichologinių motyvacijų gintis ir tęsis tai, kas šiandien eina nuolatiniais skandalais iš krašto apsaugos mokymo bazių, tai kalbėt apie gynybą neturės jokios prasmės. Gerai, kadangi tikrai Arvydas turės išėjti, naudodamas tai, ką jūs dar nepasakėt ir tą, ką norėtų, kad išgirstų iš jūsų lūpų, iš tos konteksto, ką jūs čia girdėjote. Aš tai norėčiau vis dėlto, kad mes nepainiotumėm dviejų skirtingų dalykų. Tai yra, aš matau, kad mes jau prisipainiojom ir kalbom ir apie ekonominius dalykus. Taip, jie įtakoja karinius, bet NATO ir kita organizacija. Visai kita organizacija, taip, Europos Sąjunga, vėl kita organizacija, kuri su savo interesai, su savo problemom, dideliam problemom. Bet kalbėkime apie NATO. NATO parengė naują strateginę koncepciją, įvertintos ir naujos grėsmės, pavyzdžiui, kiber grėsmė. Dabar Lietuva ruošia, kaip tik vat, šiuo metu yra svarstoma nacionalinio saugumo strategija, kuri vertinamos ir grėsmės ir naujos grėsmės, rizikos veiksniai, visa tai irgi aprašoma siekiant kokio tikslo, kad būtų į šį dokumentą atsiremiama ir toliau jau kuriami, kaip sakoma, kiti teisės aktai, tame tarpe biudžetas, bei numatant išlaidas toms sritim, kurios galbūt anksčiau visai netrodė kaip grėsmės. Ir pavyzdžiui, juk Lietuva viena pirmųjų valstybių, kuri pradėjo kalbėti apie energetinės grėsmės ir kalba, kad tos grėsmės gali ir NATO veiklą sutrikdyti. Jeigu kažkokia, sakyčiau, priešiška valstybė pasinaudo savo galimybėmis, monopolijomis ir panašiai, ir pavyzdžiui, užsuks kranelius, NATO valstybėms, kokios krizės tuo metu vidinės numatomos. Taip kad šiuo atveju aš manau, kad mes ne tik kad ruošiamės ir rimtai kalbam ir ruošiamės, bet pabrėžiu dar vieną dalyką, kad mes dažnai, aš sutinku visiškai visuomenės pasirengimas, psichologinis pasirengimas, gintis, dalyvauti gynyboje yra nepaprastai svarbus. Ir aš manau, kad matyti laikas kalbėti ir apie tokius dalykus, kaip Šveicarijoje yra, aš turiu galvoje, kai rezervistai tenai ginkluotę laiko, bet elementarę namuose ir panašiai. Tai yra ne tai, kad mes čia manos gazdintumėm, kaip Baltarusijoje va, Lukašenka pasakė, kad dabar jau sukursime mes rezervistų 100 000. Ne, tiesiog yra psichologinis dalykas. Visuomenės nario pasirengimas gintis ir dalyvauti toje gynyboje. Aš tik tai niekada nesureikšminu atskirų ginkluotų žmonių, atskirų. Ten vienas, kitas, 100 ginkluotų apsauginių, jie yra atskiri žmonės. Kariuomenė tai yra vienetai, kurie turi būti aprūpinti ne tik ginkluotė, bet ir tie žmonės, kurie moka jie naudotis. Moka sąveiką, žino, kas tai yra. Dalinių sąveiką, tarpusavio sąveiką. Ir apmokyti šitų dalykų. Be šito jokia kariuomenė nieko nebus pajėgi. Tai liečia ir rezervą. Aš vėl pasikartosiu, kad gal mes kartais atrodo, kad per mažai darom, bet darom. Nuo nulio, aš irgi galėčiau paspekuliuoti, 300, tai yra 300 kartų daugiau. Jeigu tiek ir buvo. Nu, vėl galo kartų daugiau. Ja, ja. Ja, tai. Tai, bet tie žingsniai, kurie daromi siekiant realizuoti tos planus, nes vėl pabrėšiu, kaip 4 metais įstojami NATO, vis dėlto garantijos, kurios duodamos, jos yra teorijos praktinė, mes paviečiam patys savo pajėgumai, savo dalyvavimu, savo išmokimu, savo galimybėmis, kurios vat, krizės metu sumažėjo, bet vis dėlto jos
nu, aš sakyčiau, kad atkuriamos. Atkuriamos gal nepakankamai tokiu tempu, visi norim greičiau ir mes irgi komitete jau keli metai iš eilės balsuojam už kai kuriuos dalykus, kurių dėja bendrai Seime nepavyksta patvirtinti, ten papildomos lėšas vieną ar kitą nacionaliniam saugumo svarbiai sryčiai, dėja. Galimybės turim tokias, kokias turim šiuo metu, Estija skiria 100 milijonų, jeigu litai skaičiuosim, 100 milijonų litų savo gynybai daugiau negu Lietuva. Kitų metų biudžetė yra numačiusi, 100 milijonų litų daugiau, mažesnė valstybė. Tai va, irgi turim apie tai matyti, apie tai irgi kalbėti. Aš manau, kad mes kartais užsisiklinam, tie 2 procentai nėra iš galvos kažkur ištraukti, šiaip iš lubų nurašyti. Tai yra paskaičiuota taip, kad tai yra galimybė valstybei ne tik turėti kariuomenę, ne tik ją apginkluoti, bet ir apmokyti, parengti ir vystyti. Čia dėl to tie 2 procentai. Rusija numato kitais metais skirti 4,5 procento. Pas mus 7,5. Irgi reikia įsiklausyti ir šitus skaičius. Mes gal nekursim tokių didžiulių pajėgų, bet procentai kiekvienai valstybei tie labai svarbus. Jie rodo jos pasirengimą. Tada tik vienas klausimas, paleidžiant jūs nesusiminėt tokį sakinį. O jums šitas inkasatorių automatinės ginkluotas būrys nepanašus į specnazo padalinį, kariuomenės dalį, su tam tikra atskira paskirtimi? Jeigu jie būtų apmokyti... Aš manau, kad puikiai apmokyti. Jo, jeigu jie būtų apmokyti kai veikti kaip dalinys, tada taip. Bet aš nenorėčiau spekuliuoti vėlgi iš tos futurizmo temos. Mes ištraukiam ką nors ir pasakom, kad va, dabar tai yra rimta grėsmė, pavojus. Manau, kad su tokiais daliniukais mūsų kariuomenė tikrai pajėgė susitvarkyti. Gerai, aš atsiprašau, kadangi turim dar šiek tiek laiko, tai man iš gerbimo meidino iš jūsų pasakymų, kadangi jūs matot, atrodo, tikrai tokiam dideliam plane visam, dideliam tarptautiniam mastu savo dalyvam. Tai mes tada tie mažiukai planu tada galim dalyvauti ir kažką tai planuotis, jeigu visą matysim Kiniją, Rusiją, Ameriką, čia Europą, Lenkiją, jau lyg į šoną, kad sėdėm ir žiūrėm aplinkui, kas darus. Ir mes vis tik tai kažkokį turim savo rankiškumą. Bet be jodės, aš noriu pasakyti tokį tik pavyzdį. Jeigu teka toks srautas, neįvalingas paudros, tai elgesio patekus tą srautą būdai. Vienas vienažuris skęsta, kadangi žino, kad neįsigelbės, mėgdžiasi ir eina į dugną. Kitas stengiasi bent galvą laikyti iškišęs virš vandens. Trečias ieško į ką įsikipti, kažkur į krantą plaukia vieną ar kitą. Ir tik tie, kurie turi pakankamą jėgų, jie gali ir užtvanką statyti ir tą energiją panaudoti. Mes turbūt nesam tokie, kurie pasaulinius procesus galėtų vienažuris reguliuoti, užtvenkti. Bet aš manau, mes esam tikrai tokie, kurie neturim skęsti dugną, neturim žiopčiai oro gaudyti, bet turim žiūrėti, kur mus irkluoti, į ką įsikipti ir kur varyti, kad nepaskęstum. Tai čia toksai vaizdelis. Bet man biškai neramu, kad vyksta diskusija ir iš esmės man susidaro įspūdis, kad mes norim kariauti simetrinį karą, jeigu toksai būtų. Reiškia, rusai kiek tai skiria pinigų, ten tankai prieš lėktuvinę mūsų, ta, ką jau parodė praktika dabartinė, ne iš istorijos, dabartinė praktika, šviežiavo istorija, kad mes galim tik tai mąstyti asimetrinėje logikoje. Jeigu mus puola karinės pajėgos, tai kokie būdai yra ne tokie patys, o kokie asimetriniu būdu mes galim tą stabdyti. Praktikos yra įvairios, mes matom kartais, kaip gerai ginkluota kariuomenė, Amerika ir terorizmas. Vienas iš esmės tai yra asimetrinis konfliktas ir reikalauja iš Amerikos be galo didelių išlaidų lėšų, ir ten nei pamaniniai laivai, nei lėktuvnešiai, nei tankai tų klausimų spręsti, nes ačiū visai menkai padėti. Tai kada, jeigu mes įsivaizduojam savo priešininką, kuris tiesiogiai atakuoja, pirmą klaidą,
grįžtų prie to, kad mūsų pagrindinis dalykas šiandien yra suvaldyti krizės ir koks kariuomenės vaidmuo ši čia. Mums reikia stengtis savo vidaus reikalus spręsti patiems, o niekada teiktų kaimynai padėti mums susitvarkyti patiems su savim. Tai čia yra pati didžiausia grėsmė, kokia be gali būti. Gerai, šitas Andriau iš tikrųjų, man klausant tavęs, tai viena mintis iškilo, kadangi tu sakėjai, nu, gal čia šiek tiek iš šonį, nuraminant prieš tavo žodį paskutinį baigimai, tai tiesiog gyvenu Dzūkijoje tokiam krašte, kur paklausus kaimo žmonių, ką jie matė per visą laiką, didžiausiais priešais visi pirmiausiai įvardina lenkus. Kadangi po to eina rusai ir tik po to eina vokiečiai. Kadangi per jų okupacinį laikotarpį visi tie žmonės skaitė save labiausiai žeminantį, labiausiai nukentėjusiais ir taip toliau. Bet vis tik tai baigiant, naudojantis tą progą, kad tu pirmasis krašto apsaugos ministras ir tavo matymai dabartinių laikotarpių ir dabartinės situacijos matymai, tą, kaip visi kolegos pristavo, kokie turėtų būti Lietuvos veiksmai? Na, aš pradėčiau nuo to, kad mes turėtų būti kuriama, rašoma nacionalinė programa valstybės gynybiniam potencialui atkurti. Kad tai yra ne vien, reiškia, kelių politikų reikalas, kurie ten pasėdė 3-4 metus ir pabėgė. Kad tai ne vien, reiškia, žmonių, kurie yra pasiruošę spekuliuoti nuolat kažkokiam tai pasakom, ten, sakykime, apie lenkų grėsmę, apie rusų grėsmę nuolatinę ir prisidengti prieš rinkiminėm periode. Na, pavyzdžiui, pats turbūt žinai, mano požiūris yra labai paprastas, kad šita visa isterija antilenkiška yra kilusi tam tikram prieš rinkiminėm periode, tiek Lenkijoje, tiek Lietuvoje, yra reikalingas tam tikras vidaus priešas ir reikalinga demonstruoti, jog yra imamasi visokių veiksmų. Kai iš tikrųjų sureguliuočiai tą klausimą, jeigu tai būtų daroma nors kiek galvojant į priekį, buvo galima lengviausiai apžaisti visus tos, reiškia, besibijančius, kad reikės išmokti naują kalbą mokytojus ir nekeliant visą šitą į viešumą, jeigu tik tai būtų norėta. Taigi aš čia neišvelgiu netgi rimtų grėsmių. Manau, kad patys politikai, žaisdami trumpalaikius žaidimus, yra didesnė grėsmė negu tai, ką jie įvardina grėsmė. Tačiau štai tokios nacionalinės programos atsiradimas, jisai leistų peržiūrėti iš tikrųjų visiškai naują grėsmių arsenalą, kuris kyla mums ir su kuriuo mes tikrai esam pajėgus dorotis ir naudotis. Tuo labiau, kad atrodo visi pritariam tai pačiai minčiai, jog įsivaizduot, kad dabar atsiranda kažkokia tai valstybė, kuri paskelbė karą ir atakuoja Lietuvą, nu, tai atrodo vos ne reiškia, groteskiška mintinė. Nu, to paprasčiausiai šiandieniniam pasauliai būti negali. Tačiau užkomufliuoti savo interesus, reiškia, tegul ir tai, kas šiandien buvo įvardinta kaip kažkokių tai nevaldomų grupuočių, kurios turi ginklą ir pradeda veikti mūsų teritorijoje, atsiradimu pilnai yra įmanoma. Tuo labiau, kad visą laiką taip ir buvo. Netgi 20-as šimtmetis, na, pažiūrėkime, kas buvo Bermonto Avalovo vyrukas, na, vokiečių rusų monarchistai, kurių atseit niekas nevaidė ir kurie plėšikavo visam Pabaltijoje. Kas buvo generolas Želigovskis? Irgi buvo lenkų maištininkai, lenkai nepuolė Lietuvos kaip tokios. Ką darė Lietuva norėdama atsiimti Klaipėdą? Irgi ne Lietuvos karinės pajėgos sumetė prancūzus į jūrą. Šauliai, sukilėliai. Ne, sukilėliai. Mano vat, artimieji puikiai atsimena, kaip jiem nurengė uniformas, uždėjo sarmėlius ir jie visi važiavo ir mėtė prancūzus į jūrą. Reiškia, tai visais laikais, netgi 20-am amžiui, tai buvo tokio tipo operacijos, kad tiesiai įvardinti kaip karinės grėsmės panaudojimo būtų sunku. Netgi vokiečiai pradedami antrą karą perengė savo karininkus, savo lenkų uniformam ir sudaužė savo pačių radio stotį. Taigi, aš noriu atkreipdėmės iš tai, kad su tokio pobūdžio grėsmėm, su visio įvairiom provokatyviom situacijom, kurios gali patemti paskui savo visiškai naują politinę situaciją, mes ne tik tai esam pajėgus susidoroti,
mes galim tą padaryti ir galim permesti visai kitą chaosą politinių judėjimų, politinį judesį visą. Tai yra, mes turim turėti gynybos pajėgas kaip politinį instrumentą visų pirma, o ne kaip karinį instrumentą. Ir tuo pačiu mes kokybiškai skiriamės nuo Jungtinių Amerikos valstybių ar nuo tos pačios Rusijos, kurios iš esmės gali spręsti savo ekonominės problemas, panaudodamos gynybos pajėgas. Ar tai šantažuodamos kitus, arba tiesiogiai atakuodamos vieną ar kitą. Gynybės, karinės. Nu, karinės pajėgas. Tam anglosaksai ir turi ekspedicinės pajėgas kaip po tokios, nes savo teritorijoje nekariauja. Taigi, čia yra mano atsakymas. Ir tokie žmonės kaip Anušauskas, jie kaip tik ir turėtų inicijuoti tokios, reiškia, programos būtinybę ir atsiradimą, o ne bėgti nuo problemų, vaidinant, kad, reiškia, yra klausimas sprendžiamas pašaukus 100 ar 300 kareivukų apmokymam. Bet čia yra jokinga tema, nes mes tik tai įkūrę pajėgas, paskelbėm, reiškia, pirmąjį šaukimą į kariuomenę, ir čia sėdi generolas Izelskas, čia slavai, kiek mes į pirmąjį šaukimą pasėmėm žmonių? 91 metų rudinės? Taip. 2500, bet jie turėtų domenį, kad jie atėjo netarnauti, jie atėjo kariauti. Taip. Galėjom paimti, buvo 12 000, galėjom tik tai paimti 2,5. Taigi, 2,5 tūkstančio žmonių mes sugebėjom pasišaukti per metus laiko sukūrę tam tikrą kariuomenės rėmą ir to žmonės apsimokė. Ir dabar, praėjus 20 metų nuo tų laikų, reiškia, sėdi gynybos ir saugumo komiteto pirmininkas ir man aiškina, kad jie 300 žmonių pasikvietė apsimokyti. 300 kartų daugiau, nes buvo... Na tai, ja. Ten, žiūrėjau, aš tiesiog esu piktas, kritiškas, nelaimingas ir galvoju, kad tai, kas yra daroma, yra nusikaltimas Lietuvos gynybos sistemos vystymo požiūrį. Galbūt konstruktyvą, bet kažkokį. O tai sakė. Tai, manau, kad tai, ką kalbėjo, kad smurtinė kultūra pas mus yra tokia, kur iš šoką žiūrint, vargu bau, galima tikėtis, kad bus ilgalaikis matymas, perspektyva, kaip reikia mūsų gynybinį potencialą stiprinti. Manau, kad turėtų būti suburta arba iš įvairių politinių jėgų, galbūt ir taip, bet turėtų būti nepriklausomai ne tų, kurie šiandien sėdi valdžioje, rytoj kiti, bet ekspertų, tame tarpe galbūt ir ten politikų, bet iš įvairių jėgų grupė ir stambių grupė ir visuomenė daugiau jungta į tos idėjos išvystymą. Jeigu to nebus, reisim nuo rinkimų prie rinkimų, aš manau, mes taikošiai ir toliau būdysimės be iškaus tikslo, be iškaus matymo ir kaip padiktuos mums kitų valstybių interesai, taip mes ir darysim. Ačiū, to nebūtų. Ačiū.